Labas visiems ir sveiki atvykę į dar vieną dieną Lietuvoje. Visi geri dalykai turi pabaigą, kad ateitų laikas naujiems geriems dalykams. Atėjo laikas atsisveikinti su visais naujais draugais ir tęsti kelionę Lietuvoje. Po pusryčių mane pasiėmė vaikinas ir prieš išvažiuodami iš Anykščių dar apsilankėme turgelyje. Po to pasukome pro Puntuką ir prie jo esantį Anykščių skulptūrų parką. Gaila, kad uodai čia buvo itin nuožmus ir pro įspūdingai išraižytas skulptūras teko lėkti. Bet gigantiška sraigė I am Groot, o galiausiai ir aukščiausia pasaulyje medinė skulptūra, kuri siekia net 25 metrus, spėjo palikti gerą įspūdį. Pabuvojus Aukštaitijoje atėjo metas vykti į Žemaitiją. Vykdami į Telšius stabtelėjome Šiauliuose, bet turėjome labai mažai laiko. Todėl spėjome tik pavalgyti senosios Valerijono vaistinės arbatinėje, kuri gamina sveiką maistą be mėsos. Daili aplinka su žolelėmis pasirodė įdomi, bet buvo gana tvanku. Todėl ten praleidome nedaug laiko. Ir tai buvo visiškai gerai, nes vis tiek neturėjome laiko, nes turėjome greitai nuvykti į stotį, kad nepavėluotume į traukinį. Atvykome į Telšius, susitikome su vaikino draugais ir su jais nuvykome prie Germanto ežero paplaukioti ir klentimis. Ant vandens praleidome geras 3 valandas. Bet nepasiėmėme telefonų, todėl nepadarėme nuotraukų. Vakare važiavom į Sūrio Džiugas namus paragauti žymaus sūrio iš Telšių. Aš jo jau buvau paragavusi prieš keletą metų, bet tuo metu nežinojau, kur tas sūris pagamintas. Sūrio Džiugas namai yra kaip sūrio ambasada, kurioje ne tik prekiaujama įvairių brandinimų džiugas sūriais, bei gurmaniškais priedais, bet ir kuriama jauki atmosfera suteikianti maloniam bendravimui. Diena pasibaigė stalo žaidimas bei futbolu per televiziją. Kitą dieną paturistavome po Telšių miestą, pasiklausėme pasakojimų apie Žemaitiją ir aplankėme žymias vietas. Telšiai laikomi Žemaitijos sostinė ir turi turtingą istoriją. Buvo įdomu išgirsti ir kaip skirtingai žmonės kalba Žemaitijoje. Džiaugiuosi, kad man vis tiek buvo lengva suprasti. Po to pirmą kartą gyvenime žaidžiau padelį. Tai panašu į tenisą, bet aikštelė yra mažesnė nei teniso kortas bei apsupta stiklo ir metalo sienomis, kurias galima naudoti atmušant kamuolį, panašiai kaip skvoše. Padelio tenisas dažniausiai žaidžiama poromis, 2 žaidėjais kiekvienoje komandoje. Naudojamos mažesnės ir kietesnės raketės be stygų. Kamuolys yra panašus į teniso kamuolį. Skaičiuojama kaip ir tenise. 15, 30, 40, pranašumas ir geimas. Vakare vaikinų draugas parvežė mus į Šiaulius, kur prasidėjo mano paskutinė atostogų savaitė. Kaip ji buvo, sužinosite kitame vaizdo įraše. Iki.